Ką čia tas keturcolis daro? Blėk! Va tą jis ir darė. Ot gerai. Kas čia buvo? Karmai sveči. 3, 2, 1. Kodė komentą būna vasarį? Bet žiūri tik du. Nu fuck tą medį. Ach, taip. Ko aš taip skaudžiai? O da, tu man bėgti. Net, net. Kas svarbiausia su to medžiu? Aš matau, tai bum, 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 bum. Keturis įgės taip. Kai čia stovė? Ne, po pakilimo tai jau sunku sugrįžti. Kas? Startas. Nu fuck! Ar tai atleta fightas? Ne. Matas iš karto. O dėl to? O tom to ant kito? Ne. Ne, jau, tas įsitiesinimas jam tai tada būna. Nu, aš svirtas su jie. Tai dabar jau varysi? Ką žinau, jeigu suprasiu kaip valdas. Nu tai stengi, stengi. Nieko nesupratau. Tokie propai, bus puntų, turi daugiau. Kaip pirmos pušės. Ir namesni tiesiog. 3, su tokio draskimis. 1, startas. Ačiūkia praleidė vartų. Nu kad jau sukaus 10 sykių. Nu kada galiu. Taip bet kada? Ar dabar yra skilt? Gerai, sako. Tačiau greičiau? Aš jau neįčiu to. Jeigu nukrysi, tai galėtume. Ar geriau jos alto užuokyti? Jis sugrįžuoti.
taip staigiai. Pusantros minutės. Nežinau, arba ryšys dingo, arba išsikrovė. O ką, jis nukrito ant asfalto? Vertėsi atgal. Bet ne ant asfalto? Ant asfalto.